Praėjusį ketvirtadienį po Žalgirio arenoje įvykusių LKL čempionato rungtynių bare 11 Žalgirio garbės klubo narių laukia neįlinis vakaras. Susitikimas su treneriu Šarūnu Jasikevičiumi. Treneris pokalbio su Žalgiris TV laidų vedėjų Ryčiu Kazlausku metu atsakė į įvairius klausimus, o po to dalino autografus bei įsiamžino nuotraukose su garbės klubo nariais. Gerai, treneri, dabar tokie pabaigai, visai pabaigai linksmesni klausimai. Darius Maskoliūnas buvo Vladimirui Romanovui pristatęs jūs kaip potencialų galimo Žalgirio naujoką, kuomet dar žaidėte profesionaliai. Sakykit dabar man jūs, ar esate turėtas pokalbį su Vladimiru Romanovu gyvai arba telefonu? Ne, nu šnekėjom, žinai, ten, nu ką ten šnekėti, nu tai kad, žinai. A tai kiek tu nori tų pinigų čia, tu nori? Sakau, tai kad aš nieks nešneka apie tos pinigus, sakau, tai prie ko čia tie pinigai dabar, sakau, svarbiausia ten rolė, kokia komanda, taip toliau. Tai ateis, jie neateis. Sakau, čia taip nešneka niekas mūsų krepšinį, sakau, šnekėkit su agentu. Kokį agentą dar, kokį čia agentą? Nu, įspūdingas personažas, aišku, jau jeigu į knygos apie jį rašoma, nu, tai jis, aišku, ne iš gero gyvenimo tos knygos rašomos, bet... Čia trumpiausios darybos gal buvo jūsų gyvenime su Žalgiriu? Jo. Labai greit įsiaiškinom viską. Ir per ežerą plauk nereikėjo nieko. Ir į rūgių lauką veš nereikėjo. Nereikėjo. Supratau. Dar vienas toks klausimas. Jeigu galėtumėt sugrįžti į vienerias rungtynes savo karjerui ir pakartot jas arba išgyvent dar kartą, į kurias grįžtumėt? 2004 metų pusfinaliai Atėnuose tikrai, be jokių kalbų. Kartais dar vidurį nakties atsikeliai. Visas drebantis. Nu ne, galbūt perlenkiu lasdą, aišku, bet skausmingas, dar iki šiol skausmingas pralaimėjimas tikrai. Kas neverkė, ar ne? Taip. Kas buvo jūsų sportininkas idealas, kuomet augote? Ar turėjot kažkokį stabą, į kurį lygiuodavotės? Jo, buvo Jordanas, bet tas labai aukštai šoka, man neparanku. Buvo Sabonis, tas žiauriai aukštas. Man irgi neparanku. Nu tai Petrovičius liko, tai man Petrovičius buvo jau idealas. Sakau, ir tikrai nekenčiau jo, ir dievinau, ir nu visaip. Ir sakau, paskui Indianoje dėl to ir trečią numerį pasiėmiau dėl Dražino. Gerai, dar toks jūs esat Jordano karto žmogus, bet yra tie debatai, negaliu nepaklausyti. Jordanas ar Lebronas Džeimsas, kam duotume? Ne, neegzistuoja tie debatai. Debatai yra Jordanas ar Kobe. Ir viskas aišku, ar ne čia? Ne. Gerai, man patinka, aš užskaitau. Kaip įsivaizduojat save pensijoje? Nu, žinai, kaip tie jūs vadinat fermeriais, aš vadinu golfo žaidėją, žinai, kurie įdegė čia, kur Maikė, žinai, taip. Su įdegio, ne? Čia visur baltas, storas, o čia žiauriai juodas. Vieną ranką baltą, nes reikia pirštinės, žinai, golfe, o kitą juodą. Nu ir, nežinau. Ir visiems į kaulus duoda golfo aikštynę? Nu, žinai, su tai kaulu irgi sunkiau. Reikia žaisti tą golfą, kaip ir krepšinį, reikia daug žaisti, jeigu nori būti geram. Nelabai profesija ir mūsų oras leidžia. Gerai, ir pabaigai. Įsivaizduokit, turit neribotą biudžetą, esat GM'as. Opa. Tai vat, neribotas biudžetas. Galit jim bet mano kuri... problemos čia kiekvieną dieną, va tokios. Va. Tai dabar problemų neturit jokių. Turit neribotą biudžetą, galit jim bet kuriuos 5 pasaulio žaidėjus. Koks būtų Šarūno Jasikevičiaus GM'o 5-tukas? Nu ką, aš paėmu Golden State Warriors ir ramu, nu. Be Kazinso. Ką? Be Kazinso dabar trumuotas. Nu va, Europos krepšiniui. Tai bet kuriam krepšiniui. Brandoną paėmų ir tegul siaučia jisai ten su tais visais. Bet Brandonas kamulio negautų, jis nedabėgtų ten į vieną pusę. Tai gal tipina kokį padarytų ir užtektų? A, Jankūną paėmų. Va. Jankūnas dabėgtų iki kitos baudos. Ponės ir ponas, Šarūnas Jasikevičius, plojimai.